Eilėraštis negali būt sukaltas, lyg stalas blizgantis ar supama kėdė. Jis gali būt sunkus, šalnų sugeltas, privalo jaudint, džiuginti, žavėt. Nutūpęs sielon, tarsi paukštis baltas, sparnus išskleidęs ir apgaubęs švelnumu. Eilėraštis negali būt sukaltas, vilioti turi lyg langai gimtų namų. Jis gali klaidžioti rudens alėjom ar slėptis po alyvos šakele. Jis gali būti pranašas ar atpirkėjas, tarsi benamis gali klaidžioti gatve. Jei abejingai jį priimsit, jo nereikia tiek daug aplink, ir abejingų, ir ramių. Ir tai gyvename užkeiktą laiko, kai reikia mums